Noriu pokyčių. Pradėk nuo Šaulė Gym treniruočių dienos. Šeštadienį, balandžio 8 dieną, 11 valandą, Alytaus jaunimo centre laukiami visi. Nebeingi šokių, sportui, sveikatingumui ir naujiems potyriams. Šaulė Gym švenčia 17-ąjį gimtadienį ir dovanoja jums judrę bei linksmą Šaulė Gym treniruočių dieną, kurią ves grupinių treniruočių profesionalai iš Vilniaus – Laurynas Onuškevičius ir Povilas Lipskis. Šokių, funkcinė riebalų deginimo, pilvopreso ir atsipalaidavimo treniruotės balandžio 8 dieną šeštadienį Alytaus jaunimo centre. Išbandyk tai!